Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali tarakortų prognozė poniai D. Ir dėkoju poniai D už pasitikėjimą, kad ne pirmą kartą į mane kreipėtės. Ir šiandien žiūrėsime jūsų situaciją. Ir kortos jums atsakys į jūsų užduotus klausimus. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūsų vyriškiu, su kuriuo dabar gyvenate atskirai, bet turit bendrą vaiką, pagal stichijas esate vidutinio suderinamumo, tačiau jis yra gimęs ant stichijų ribos ir jį veikia gretutinė stichija. Kai jį veikia gretutinė stichija, judviejų suderinamumas yra neutralus. Tai yra, kad jūs galite puikiai sutarti, būdami labiau atskirai ir turėdami kiekvienas labiau savo gyvenimus. Jūs užklausite apie jo buvusią žmoną. Pagal jūsų nurodytą jos gimimo datą tikėtina, kad jinai priklauso žemės stichijai ir jinai su savo buvusiu vyru yra pagal pagrindinę stichiją neutralus, o pagal jo gretutinę stichiją vidutinio suderinamumo. Taigi jūsų klausimas apie jį, sakote, gyvenote praeitimi. Taigi pažiūrėsime, kokia situacija yra su juo ir ką jums reikia dėl jo daryti. Sakote, bijote padaryti klaidą, nežinote su juo vėl kartu gyventi ar su juo jums kartu negyventi. Na, pirmiausia, ką jis galvoja, jo mintise nėra nekokia ne meilė, niekas. Pirmiausia, yra aistra ir noras turėti intimius santykius su jumis. Tai yra seksualiniai santykiai, yra pagrindinis dalykas, kas jį domina jų dviejų santykiuose ir dėl ko jisai norėtų labiausia dėl to bendrauti. Toliau yra kažkiek, aišku, ir vaikas, ir intimų santykiai. Tai pagrindiniai du dalykai, bet pirmiausia intimų santykiai ir kažkoks toks jo kaip ego pasitenkinimas tokiu vyriškumu. Jo jausmai, vėl aistra, noras atvažiuoti, tačiau yra, rodo kaip konfliktą, kaip viskas yra sugriuvę. Jisai jokių pastangų, darbų, kažkokių didelių pastangų įdėti, kad tie santykiai laikytųsi, kad save galėtų kontroliuoti, kad jisai galėtų save kažkaip tai išreikšti ir dėl to, kad jūs būtumėt laiminga, tai vat jisai tam nėra pasiruošęs. Jis nenori santykius įdėti daug pastangų. Tai ir viskas. Jo planai dėl jūsų. Jis galvoja, kad būtų smagu vėl viską iš naujo pradėti. Dėl adrenalinas, vėl pasimatymai, vėl kaip iš naujo viskas, vėl taip toks smagumas. Be to, čia rodomas ir kažkoks tai netgi finansinis patogumas, todėl, kad jūs matyti ir dirbate, ir tada galbūt jokių ir alimentų nereikalautumėte, tai būtų ir intimų santykiai būtų, tai jam būtų labai patogu, jisai galvoja, jeigu būtumėt kartu. Bet o žinot, kas dar yra? Arba jisai dar bijo, kad jūsų gyvenime neatsirastų dar koks nors naujas vyras, arba jisai, atrodo, dėl pinigų davimo teisminių dalykų. Alimentų mokėti jis irgi nenori, jis geriau nori su jumis kartu būti ir gyventi. Nepatinka jam šita mintis, kad dabar vėl reikės, reiškia, su jumis negyvens, sekso su jumis nebus, nieko nebus, patogumo nebus, finansų nebus, tačiau pinigus vaikui reikės mokėti. Va, tas jam nepatinka, reiškia, nepatogu. Žiūrim tada jūsų pusę. O jūs žiūrėkit, pagal velnio kortą, jūs esat blogoj padėti, psichologiniai blogoj padėti, todėl, kad jūs esate prie jo prisirišusi. Ir tai yra labai, labai, labai blogai. Pagal velnio kortą gaunisi taip, kad jūs nei su juo būti negalite, nei be jo būti negalite. Ir niekaip negalite nusiraminti. Esate tiek įklimpusi, įsigalvojusi ir emociškai, psichologiškai prie jo prisirišusi. Esate, nu, tiesiog valdoma jo. Valdoma jo. Atrodo, kad grandinė pririšta ir jūs tampo jisai kaip nori.
O tas yra blogai, jums neišeina iš galvos tie visi dalykai ir galvojat apie ateitį, kaip čia būtų su juo, o kaip su juo nebūtų. Ir galvojat vėl, o aš dabar vieniša, vat viena, o kaip čia gal su juo vis dėlto geriau. O tokios mintys nepaleidžia. Ir mintys pas jūs yra ir negeros, ir neteisingos, ir nekryptingos. Ir iš karto galiu atsakyti jūsų klausimą. Kadangi mintys krenta velnio korta, jūs paskutinį klausimą uždavėte tokį. Ar jūsų gyvenimo kelias yra koks, kuriantis ar greunantis, ar skirtas kurti, ar greuti. Tai vat, kol mintis bus vat, pas jūs tokios, vat, su priklausomybė, tai tik griūtis bus jūsų gyvenime. Ir tik tai griūtis. Jūs galite statyti naujus santykius, vėl bus problemos griūtis. Jūs galite su šituo vėl susieiti, vėl bus problemos griūtis. Todėl, kad jūsų mintis yra visiškai neteisingos, nekoncentruotos. Gerai, jūsų jausmai. Nu va, ką jūs, jausmuose iš karto yra vaiko tėvas, jisai yra jausmuose. Intuityviai jūs jau galvojate nuolat apie jį, vat, jūs imperatorius ir imperatorė. Jūs tiesiog įsivaizduojat, kad jūs su juo esat pora ir viskas. Ir jūs kitaip negalite. Jūs jį tebe mylite, ką jums daryti? Žiūrėkit, toliau jisai vis tiek sekios, bus jūsų gyvenime, stebės jūsų gyvenimą, bet jums reikia apsispręsti, kaip jūs gyvensite ir kokius sandėrius jūs su juo, kokius susitarimus turėsite dėl vaiko ir dėl pinigų. Kartu su juo kortos nerekomenduoja gyventi. Kas būtų, jeigu jūs kartu su juo vėl gyventumėte? Nu ir vėl būtų laviravimas į vieną pusę, į kitą pusę, į vieną pusę, į kitą pusę. Kurį laiką būtų kaip ir smagu, po to prasidėtų va, senos klaidos, senos problemos namuose. Vėl planai būtų, kad viskas bus gerai, o toliau eina karminė korta ir ką jinai sako, liūdėsys su penkiom taurėm. Liūdėsite. Vat ir viskas, bus vėl teismai, reikalai, dokumentai, problemos. Nematau, kad jūs jeigu jį vėl priimtumėte, kad jūs dabar jau laimingai kartu galėtumėte gyventi. Kurį laiką bus smagu, o po to vėl prasidės problemos ir nesutarimai. Todėl jau galvokite, kaip jums geriau daryti. Jūs klausite dėl jo buvusios santokos, dėl ko iširo ta santoka. Gerai, pažiūrėsime, dėl ko iširo jo santoka. Gerai, žiūrėkim, ką jis sako. Nu, tai, kad nėra ten pagalbos vienas kitam. Žiūrėkit, iš vis vargšų korta, elgetų korta. Jokio dvasinio ten ryšio nebuvo. Jokio supratimo, išsekimas visiškas. Bet to greičiausiai jo žmona dabar rodo, kad turi kažkokius tai kitus santykius, kitus pasimatymus ir kitus su kitais vyriškiais bendrauja. Be to, kol jie buvo kartu, jam vaidenosi vat, tokie nesamoningi dalykai, jam vaidenosi netiesa, kad jo žmona gali turėti kitų vyriškių. Jis jai reiškia priekaištus dėl kitų vyriškių. Kad tu ten darbe, gal kažkur tave žiūri kiti vyriškiai, kad tu ieškai šanso. Ir jie konfliktavo per jį. Toliau, dėl ko jie išsiskyrė. Nu, buvo va. Vienas ir kitas laikėsi savo pozicijos, nepadavė ginčiai ir didžiuliai konfliktai. Ypač iš jo pusės agresija rodoma. Agresija ir pabėgimas iš konflikto zonos. Reiškia, jisai nepagodė savo moters, metė viską ir išėjo. Ar pas draugų, ar išvažiavo kur, ar alkoholio išgerti išvažiavo ir viskas. Ir paliko moterį su problemom. Be to ne kažkiek uždirbo jisai pinigų. Finansų ne kažkiek buvo pas jį. Dabar jo, kai jisai planavo dėl žmonos, kas ten buvo.
Oi, nu, jisai arba išgirinėdavo, arba kažkokias tai vat iliuzijas jai pasakojo ir jisai neišpildė jokių pažadų tai moteriai savo žmonai. Neišpildė pažadų nei šeimai. Va čia iškrito moteris ir jinai, reiškia, ėmėsi viską į savo rankas, vaiką, šeimą, pinigus. Ir gudriai padarė per laiką, reiškia, išsiskyrė. Dabar jos pusę pažiūrėsiu, ką jinai. Jinai iš pradžių laviravo, taikėsi ir dėl pinigų, ir dėl vaikų, jeigu jie turėjo vaikų, ir laukė jo, ir ilgėjosi, ir pergyveno, ir laiką tempė, ir neskubėjo. Oi, ir dar kažkokios damos sukinėjosi. Nu, kažkokią naštą jinai viena nešė. Ir po to jinai labai nuliūdo, apgalvojo viską ir nutarė, kad nebenori ateities tokiu žmogumi. Ar jinai dabar yra laiminga ir patenkinta, kad su juo išsiskyrė? Ar jinai yra laiminga, patenkinta? Rodo magija. Kad jinai jaučiasi vieniša, yra nepatenkinta, jinai vis stebi jo gyvenimą irgi domisi, tačiau jinai gyvena naujame lygyje ir geriau gyvena negu su juo. Geriau gyvena viena negu su juo, nors jai liūdna, kad jai, nu, ta šeima nepavyko. Žodžiu, aš matau didesnę kaltę iš jo pusės. Dabar ar priežastis, dėl kurių jisai su žmona išsiskyrė, ar jums jisai nurodė teisingas? Iš dalies. Iš dalies. Dabar žiūrėk, jis iš dalies nurodė teisingas, bet taip, žinot, pagražindamas viską, įsukdamas į gražų popierėlį. Truputėlį nuslėpdamas, galima sakyti taip. Dabar jūs klausite, ar turite negatyvą, kuris gali kenkti jūsų ateičiai. Žiūrėsime tamsiosiomis Lenormand kortomis, ar turite negatyvą, kuris gali kenkti jūsų ateičiai. Kryžkelė pasirinkimas, vyriškis, intymus santykiai ir bausmė, įsipareigojimai kaip bausmė, žiedas, per vidurį gyvatė, debesis iš praeities, štai ir vyrukas iš praeities. Negatyvas visas pareina per santykius iš vyriškio. Turite negatyvą, taip, ir prikabinta stipriai negatyvą, stipriai, labai stipriai. Tas vyrukas yra jūsų draugas, gerbėjas arba vaiko tėvas. Tik per vyrišką liniją eina negatyvas, bet centre yra gyvatė. Yra ir moteriška energija, bet vat šitas dvi kortas duoda intimius santykius ir įsipareigojimas per intimius santykius ir vyro prisikabinimą prie jūsų ir sekiojimą, iš praeities sekiojimą ir nežinojimą, kur pasukti. Žodžiu, yra negatyvas, žinote koks. Per vyriškius intimius santykius ir įsipareigojimus jūs visada negerą pasirinkimą padarote, pasukote ne tuo keliu. Štai viskas. Ir tą vyriškį prikabinote prie savęs visam gyvenimui. Aš kaip suprantu, va čia dar yra šuo draugas ir dar yra lokys. Šiuo metu jūsų gyvenime prie jūsų prikabinti yra du vyriškiai. Tai aš drįstu teikti, kad tai yra jūsų vaikų tėvai, du vyriškiai. Ir jeigu jūs nekeisite nieko savo gyvenime, tai dar laukia va, pagal šitą kortą trečias. Trečias inkaras, trečias prikabinimas prie jūsų gyvenimo kaip karma, trečio vyriškio, su kuriuo vėl santykiai nepavykti gali. Gali būti kažkokie tai įsipareigojimai, intimų santykiai, gali ir vėl gimti vaikas.
Ir tada vėl santykiai su trečioji nepavyks. Ir bus kaip trys inkarai jūsų gyvenime, kaip negatyvas prisikabinės. Todėl būtų gerai, kad jūs paklausytumėte šitą trečią įspėjimą. Kortų įspėjimą ir trečią variantą, va šitaip lygiai taip pat, per vyriškius ir per santykius, neprikabintumėt savo kaip inkaro gyvenimo sunkumų. Dabar žiūrėsiu, klausėt, kodėl mama kišasi, ko jinai nori, kodėl mama kišasi jūsų gyvenimą, ko jinai nori. Jinai daro aiškų spaudimą, jėgos korta ir dar spaudimą. Jinai nori reguliuoti jūsų gyvenimą. Dabar žiūrim, kodėl. Našta. Jinai mato, kad jūs užsikorėte savo kažkokią tai naštą ir jinai bijo, kad jūs kartojate praeities klaidas. Kortose Lenormand tamsiose su negatyvu irgi parodė, kad jūs padarėte klaidą su pirmuoju, reiškia, kažkokiu vyriškiu. Dabar vėl padarėte klaidą ir mama kišasi vien tam, kad jūs apsaugoti, kad jūs vėl nepadarytumėt klaidų. Nes jūsų klaidos gali kartotis. Van mato, žmogus stovi su aprišta galva, nekartą jau gavęs gumbą į kaktą ir už nugaros žiūrėkite, kiek pasiklaidų. Mama nenori, kad jūs dar kartą kartotumėt tokias klaidas. Jinai mėgina apsaugoti jūs. Ką jinai darys? Jinai tiesia pagalbos ranką taip, kaip sugeba. Bet jūs priešinatės ir neklausote. Kodėl jums nepatinka mamos valdymas? Todėl, kad jinai stebi, komentuoja, jums aiškina, kaip gyventi. Kūrė už jūs planus. Taip, toliau, ką mama sako, kad tu kažkur išeik, pakeisk gyvenimą ir jūs dėl to susipykstate. Mama informacija kažkokia matosi jums rimta pateikia ir nori, kad jūs gyvenimas turėtumėt kažkokį tai gerą šansą. Ar mama supranta, kur jūs klystate? Na va, jeigu čia yra kaip paslaptis. A, taip, viskas aišku. Mama supranta, kaip ir tamsiosios kortos parodė, dėl santykių ir dėl vyriškių. Mama supranta, kur jūs klystate ir kada jūs negerai elgėtės pasirinkdama arba santykius, arba vyriškį. Tai, ir be to dar finansų skirstimas, finansų taupimas arba jų išlaidos ir pajamos jūsų, taip pat mama mato kažkokius minusus. Va, išlindo vien moneta. Mama nori, kad jums būtų viskas gerai. Dabar paklauskim, ar jums reikėtų klausyti mamos idėjos? Nu, nebūtinai dėl visko reikia klausyti mamos, bet dėl, matot, intimų santykiai velnas ir vyriškis. Bet kai mama sako, neprasidėk su tuo vyriškiu, bėk nuo jo, jis tau netinka, jis nevykėlis, jis netikėlis, būsi nelaiminga, jis tau atneš bėdos, nelaimės, ten taip toliau. Tai vat, bent jau dėl to jums reikia paklausyti. Kad negulk į lovą, nepažinus žmogaus, neprisirišk, neįsimylėk, nesikalbėk, nesivelk. Vat kas liečia, kas susijęs su santykiais, intimių gyvenimų, vyriškiais, mama teisingai sako. Ar jums reikia klausyti mamos dar kartą klausim? Nu ir vėl žiūrėkit, išmaišiau vėl velnės. Aišku, jeigu klausysit mamos, jūs jausitės varžoma. Bet jeigu jūs pabėgsit nuo mamos priklausomybės, jūs įkliusite kitas bėdas, kurios yra susijusios su kitais dalykais. Va, su meilės įmylėjai vėl. Apgavystė meilės srityje pas jūs. Tai vienaip ar kitaip turite dabar galvoti, klausyt mamos ar neklausyt. Nes jeigu klausysit mamos, galvosit, kad jūsų asmeninis gyvenimas nelaimingas, kad jūs klausot mamos, jaučiatės vieniša. Jeigu jūs mamos neklausysit, pabėgsit vėl į naujus santykius, nu, kurį laiką gal bus smagu, bet po to ir vėl galvosite, nu va, ir vėl pakliuvau. Dabar,
kai grįšite į darbą, kaip viskas atrodys, ar kas nors keisis darbe. Kolektyvas pasiūlymas kažkoks bus, matau, kad jūs į darbą kažkokį tai ar eisite ar grįžti, bet aha, prieš tai rodo mirties kortą buvo permainos, tai jūs aiškiai suprantate. Nu, aš tik tiek matau, kad jeigu jums būtų įmanoma, būtų gerai kažkokie tai mokymai, kursai, seminarai naujame darbe. Nes va tik pakeitimai, kad kažkokie tai dokumentai. Gali jums gudriai kažkas pasiūlyti, arba gali pasakyti, žinot, kažką tokio panašaus. Nu va, mes turim tokių labiau apmokytų, labiau kvalifikuotų, su daugiau tenai kažkokių mokslų žmogų, galbūt tau kažką pakeisti, ar ten kažką, toks gali būti. Darbo sutartį pasižiūrėkite, jums gali ten trupučiuką kažkas keistis, ko nematote. Kad jūs kažko tai bus momentu, kai nepatiks ir galvosite iš to darbo išeiti. Bet bus ir neblogos situacijos, kad jūs galite laviruoti ir likti tose situacijose, tame darbe. Dabar kaip save matot, kaip kiti mato, viltis ir baimės, kom baigsis. O galite dirbti tame darbe. Kažkokių nedidelių pakeitimų bus. Bet likti galima. Bet tie pakeitimai, įspėjau, jums nelabai patiks. Kažkokie pasiūlymai ir pakeitimai, ir ten kažkoks darbo grafikas, ar valandos, ar atlyginimas. Nu, vat kažkas bus sutartyje tokio truputėlį kitaip, negu buvo prieš. Dabar, ar jums eiti į kitą darbą, kur mažiau save apkrauti, pažiūrėkime. Ar jums eiti į kitą darbą? Nu, būtų gerai, bet jūs pati esat nepasiruošusi kitą darbą, net nerodo kortos, į kokį jūs galėtumėte eiti darbą. Beje, kortas žiūriu ne visam gyvenimui, iki metų. Ir žinot, aš pasakysiu taip, kad jūs grįšit į seną darbą ir tą laikotarpį dar jūs neisit į kitą darbą, jūs būsit tam pačiam darbe, iš kurio išėjote, bet žvalgysitės būdama tame darbe, jau grįžus į tą darbą, žvalgysitės galimybių pereiti į kitą. Jūs pirmą grįšit į šitą, į tą patį. Dabar, taigi per artimiausius pusę metų ar metus galite dar neiti į kitą darbą, tik ieškoti, žvalgytis geresnio varianto. Dabar ar rasit tą geresnį variantą? Nu, galit rasti, suprantat, jis nebus labai geresnis, bet jis bus kitoks. Kažkur bus kitokie minusai, kitokie pliusai. Dar pagalvokit apie tokį dalyką, gal jums, gal, kaip galimybė, pavyktų kur nors dirbti, pavyzdžiui, su vaikais, o gal vaiko auklė, o gal kur nors prižiūrėti, o gal kur nors kokia, nu, nežinau, gal kokiam vaikų darželį kažką daryti, nebūtinai tiesiogiai su vaikais, gal mokat gaminti, gal ten galit kažką tvarkyti, dar kažką daryti. Toliau ir dar su gyvūnais, su vaikais, kažkur, kur netoli vaikai ir gyvūnai, tai galit pagalvoti. Dabar, ar pirktis namą vienai, ar su kažkuom? Vienai namą, ar su kažkuom? Nu, jūs su kažkuo turit omeny, norėtumėt greičiausiai galbūt su kokiu nors vyruku, galbūt šeima, kur taip toliau. Bet žiūrėkit, ne vienas, ne kitas variantas nėra idealus. Su kažkuo kitu, kur namą pirkti. Tai iš vis mirties kortą krenta, kad ne, atidedam šitą variantą, iš vis ne. O kad žiūrėkit, jums pirkti pačiai, jums neužtenka ar tai lėšų ar kažko, ir jums neišeina staiga nusipirkti ten svajonių būstą. Jūs nebent turit pakipti ten kokios nors ten paskolos ir gan ilgą laiką. Jeigu jau rinktis, tai vienai, tik vienai, nei su kuo, bet trūksta lėšų, kortos rodo, dar ne iš karto. Toliau,
finansai, kokie jūsų bus. Kokie bus jūsų finansai per ateinančius metus. Finansai priklausys nuo vyriškio kažkokio tai ir jūs turėsite konfliktą dėl finansų su vyriškiu. Kortos nerodo su kuriuo. Imperatorius kartais, nu, dažnai rodomas arba kaip vyras, arba kaip vaikų tėvas. Tai su kažkuriuo tai vaikų tėvu turėsite konfliktą dėl pinigų. Galimai jūs klausite dėl alimentų ir gausite alimentus. Greičiausiai jam priklauso alimentai, bet mokėti jis jų nenorės, arba jisai kažkokius tai priekaištus reikš. Ar dar kažkas tai bus, kad jūs turėsite vos ne su kažkokiu tai didžiuliu griežtumu jų reikalauti. Dabar finansai. Konfliktai vėl, meilės rytyje konfliktai, santykiuose konfliktai su vyriškiu, netgi su tuo, kur mažasis vaikas yra, su paskutiniu vyriškiu, irgi dėl pinigų konfliktai. Jums pačiai reikia kreiptis, susitvarkyti absoliučiai visus dokumentus į visas institucijas, eiti, jeigu jūs dar iš paskutinio vaiko tėvo nesat prisiteisus alimentų ir jeigu jisai neremia vaiko, jeigu, tai kuo greičiau bėga tvarkyti šitą reikalą. Taip dabar pasakysiu, per ateinantį pusmetį daugiausia finansai priklausys nuo to, kaip jūs susitvarkysite dokumentus dėl alimentų. Jeigu jūs eisite per jausmus, o ne per įstatymus ir praktinius dalykus, tai su finansais jums bus blogai. Jie nepagerės. Todėl imkit save į rankas, padedat į šoną emocijas ir einat, jeigu bent ne dėl savęs, dėl vaiko gerovės, teistis alimentus pagal įstatymus, duoti ten ar, nežinau, reikia į teismus duoti, dar kažkur. Tai svarbiausia, sutvarkysit finansus. Kitaip jūsų finansai nepagerės. Dabar kaip su tais alimentais konkrečiai. Gali būti kažkokių pauzių ir užlaikymų. Iliuzijų pažadų. Ar galutinai gausit galų gale alimentus. Žinot, galutinis variantas gausit, bet per kažkokius tai barnius, gazdinimus, įstatymus, gaudimus. Kažkur vaiko tėvas slėpsis, nenorės duoti nieko. Toliau pabaigai pažiūrėsiu jums, mėla D, kortų patarimą. Į ką jums labiausiai atkreipti dėmesį? Į finansus. Į finansus, kurie eina iš šeimos ir per šeimą. Čia yra hierarchija. Vaikai, tėvai, seneliai, giminės, turtai, palikimai, reikalai. Čia įeina ir jūsų mama, ir nu, jūsų giminė. Jūsų kraujo giminė, beje, kraujo giminė. Tai vat, orientuokitės ir remkitės į ją. Bendraukite, važiuokit, bendraukit su jais. Dabar žiūrim vėl finansai. Žiūrėkit, svarbiausia atkreipkit dėmesį. Nepradėkit naujų santykių nuo meilužės statuso. Nu, vėl jums gręsia ta pati situacija. Nauja meilė, nauji intimus santykiai, gali vėl, kaip sakiau, gimti vaikas, o čia jūs, va čia iš vis intimumas vaikas, ir vėl paskui jūs liekat vieną galutiniam variantui, čia ateičiai patarimas, jums pagazdinimas ir įspėjimas, ir matot, ne kartą kortos, ir tos, va, ne kartą jums įspėja, kad jums gali kartotis šita situacija, ir jeigu jūs iš jos neišeisite, nesusitvarkysite, to negatyvo nepanaikinsite, mąstymo nepakeisite, nu, jūsų laukia vėl tos pačios problemos. Kas jums gali padėti, žiūrim, kas jums gali padėti. Nu, vėl žiūrėkite tą patį kortą, šeimos kortą. Bendravimas, judėjimas su šeima. Pagalbos prašymas su šeima. Va, mama, motina, netgi mama gali padėti. Netgi jūs pati galite, turite jau mamos statusą, pati sau padėti ir mama jums gali padėti. Mm.
Nu, kuo baigsis? Baigsis tom, kad vis tiek jūsų gyvenime atsiras kažkoks vyriškis. Čia jums patark nepataręs, vis tiek jūs ieškosite meilės santykių ir vyriškio. Baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų pasirinkimų, linkiu, žinoma, didelės sėkmės. Apgalvokit viską, kortos pasakė įspėjimus, patarimus, o ar jums jų klausyti, ar jų neklausyti, čia jūs renkatės jau pati. Todėl dar kartą sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro akys.